Pažiūrėjome. Audrius Bačiulis. Ilgis Ramanauskas. Sveiki visi. Pirmadienis. Vakar nebuvo laidos, atsiprašom. Nu. Temos prieš jūsų akis. Ir Rusija, kaip gydėjos. Nu, bus ir Rusija, bet pradėkime vis tik tai nuo mūsų reikalų. Gerai. Krizė su migrantais niekaip nesibaigia. Ir žinai, tada čia vėros pas tave prieš porą savaičių buvo Nušauskas laidoje, jo? Jo, prieš tretą kažkur. Va, ir jisai tą pasakė frazę, žinai, kad tie 3,5 tūkstančio emigrantų. Aš pagalvojau, kad jisai čia tik sąmoningai mažina skaičius. Mhm. Pasirodo, ne. Oficialiai patvirtinta, kad virš 700 pabėgo. Mhm. Iš jų sugavo ten gal tik tai 100 suodegytę. Mhm. Nu, taip, kad jau, ir vadinasi Nušauskas jau žinojo, kai išnekėjo, kad realiai tai likė apie tik 3,5 tūkstančio. Bet valdžia kažkaip tai garsiai to nedrįso sakyti, kol žmonės specialiai nesuskaičiavo, žinai, susėdė. Mhm. Žinai, pirmas dalykas, aš nesuprantu, kodėl slėpti tokius dalykus. Kad man atrodo, pilna spauda yra. Būdavo rašoma apie bėgimus, mhm. bet būdavo duodama suprasti, kad praktiškai visus sugaudo. Mhm. O pasigaudo, pasirodo, kad realiai sugauna vieną iš šešių pabėgusių. Mhm. Na, tai prisimenu, kaip buvo įtikinėjama visuomenė, kad čia kaip saugosim, taip saugosim ir nei vienas tai niekur neišlys. Ne, tai visi tie žmonės, kurie protestavo prieš greta jų statomas stovyklas, buvo visiškai teisūs. Nes nu, nesugeba mūsų valdžiai, iki šiol jau praėjo, žiūrėk, jau pusę metų praėjo. Iki šiol mes nesugabam jų normaliai apsaugoti. Ir aš galvoju, kas bus, supranti, kai ateis šalčiai, kai baigsis galiojimai draudimo jiem sėdėti savo tose stovyklose, nes pusė metų tik tai yra. Iš esmės, gruodžio mėnesį mes jau turėsim pirmas partijas leist laisvai judėti. Mhm. Na, gerai, dalis iš jų patrauks į Vokietiją. Aš pilnai įsivaizduoju, kad dalis išėjus pasivaikščių ir tiesiog į Vilnių. Mhm. Tokiam smulkiais būreliais po 20-30 žmonių. Ir kas tada bus, žinai, man labai įdomu pamatyti. Ir man. Ja, žinai, tai čia... Oi. Vėl šauliai gelbės. Taip, aišku, šauliai gelbės, kaip visada. Bet, žinai, aš kaip tik šnekėjausi čia. Prieš kelias dienas su šauliais ir įskaitant tuos, kurie buvo pasienyje. Tai sakė, bet tvarkoja, žinai, bet tai kodėl visada mus reikia kišti, žinai, kaip to kamšyti visas skiles. Mhm. Ir iš vis sako, nu tai pas visus skiletas pasklausimas, o tai kodėl reikėjo jų tiek priimti. Žinai, ir nieko neįtikina tas Anušausko ir Bilotaitės pasakymas, kad čia maždaug mes tempėm tam, kad Lietuva pasirodytų esantį auką ir negautume pykčio iš Europos Sąjungos ponų. Jie taip niekada nesakė. Anušauskas tavo laido iš tą dalyką pasakė, tiesių tekstų. Mhm. Yra citata, jo paimta, žinai, ir jinai jau vaikšto. Mhm. Deja taip. Ir dar vienas dalykas. Mes kažkaip tai, aš pastebėjau, kad pastarąją savaitę prasidėjo ne tai, kad banga, bet pakankamai didelis kiekis tekstų Delfi, Alfoj, kituose portaluose, kuriuose perinama jau prie vargšų migrantų viktimizacijos. Mhm. Kokie nelaimingi, kaip jie kenčia, koks šias siaubas. Na, paimkim pavyzdžiui Delfiją. Čia tik pastarasis dienas. Dainius Žalimas. Dėl gėsio su migrantais Lietuvai gali tiek atsakyti prieš Europos žmogaus teisų teismą. Lietuvoje užstrigęs irakietis prabilo atvirai. Musaugantis pareigūnai verkė matydami nežmoniškas sąlygas. Po košmaro savo šalyje emigrantai galiausiai atsidūrė Lietuvoje. Migrantų stovyklose laikysis sielovadininkai bus parengti esančių krikščionių sąrašai. Bet čia tiesiog aš paimu visišką šviežieną, žinai, kur yra. Dar vienas įdomus dalykas, kad šitie tekstai. Kodėl man jie užkliuvo, žinai, nes jie eina Facebook'o juostoje, kaip rekomenduojami, tai jie už jų rodymą maksimaliam kiekiui Facebook'o vartotojų yra mokama, tai reklaminiai tekstai de facto. Ir prasideda tai, apie ką aš nekėjau pačioje pradžioje, kad vis tiek visos tos vyriausybės lėšomis gausiai išlaikomos nevyriausybinės organizacijos, kurios tam ir sukurtos, kad įsimti visai šitais emigrantais, jų prieimimų, talpinimų ir kovo už jų teises vadinamasias, anksčiau ir vėliau įsijungs į šitą chorą,
Tai būtų sunku tikėtis, kad to nebūtų. Nu tai va, supranti. Bet dėl mokėjimo, tai aš manau, kad čia tiesiog trendi eina. Nu, algi, žiūrėk va. Tai tu mini, kad... Aiškiai parašyta, o čia iš Facebook juostos. Siūloma jums. Nes matyti, tai yra trendi medžiaga. Nu, dėl, žinok, Alfoje irgi analogiška medžiaga. Tai, Audriu, bet kuris trendi, nu, populiarus straipsnis tau bus siūlomas, dėl to, kad tu kartais Delfi pažiūri. Čia algoritmas tai veikia. Aš nemanau, kad Delfi deda... Nu, bet čia tik to. Čia, bet čia nekeičia esmės. Aš tik šiaus tokius dalykus, pavyzdžiui, nesu susidūręs. Kad man siūlytų Delfi arba Alfa tekstus Facebook'e, arba kito pas mane nebuvo. Aš vieną kartą turėjau durnumo paspausti ant odinės striukės. Man dabar eina visokios kitaiskos audinės triukės, kas, nu, kas penktą postą. Bet, Elgi, žiūrėk, bet aš tikrai nesu paspaudęs nekarto nei Facebook'o Delfo paskyros, nei Facebook'o Alfa paskyros. Gerai, nu, gerai, gerai, nesmė. Nu, tai ne apie tai kalba. Tai sakau, tai ar kada mūsiškiai bando pavaizduoti, kad čia viskas jau tvarkoja, kad čia viskas įspręsta, tai dar tik prasideda. Dar tik prasideda viskas. O žinai, pavyzdžiui, Lenkai, kur irgi dabar, iš esmės dabar pagrindinė banga yra paleisti į Lenkiją. Yeah. Pas mus jau matyti asirėmė ir suprato, kad pas mus yra sunkiau prastumti. Tai štai, vat, Lenkijoje buvo praeitą savaitę spaudos konferencija buvo surinkta, kur Lenkijos pasienio ir saugumo tarnybos pristatė, ką jie rado pas tuos migrantus. Žinai. Tai telefonuose vaizdo įrašai galvų kapojimo, kariški vaizdeliai, pedofilinė pornografija, zoofilinė pornografija. Maždaug apie 20% ištirtų, bet jie praktiškai visus perleidžia juos per tą vadinamą giluminį asmenybės patikrinimą. Tai kaip tiekime, pas 25% ištirtųjų aptikti pavojingi ryšiai ir dalyvavimas įvairiuose neteisėtose praktikose. Tai, pas kas ketvirta. Jo, iš esmės pas kas ketvirta. Apie 10 procentų tirtų įtariami ryšiai su teroristinėm organizacijom, kriminaliniu nusikalstamumu ir žmonių kontrabandą. Apie 20 procentų tirtų turi ilgamečius ryšius Rusijoje, kada ne vienas tai ir gyvenęs yra. Mhm. Nu, tai jeigu tu mani, kad pas mus kitokia publika ateina, tai... Ne, aš tikrai nu, tai va. Nesiginčiu. Tai, bet tai pirmas dalykas, kad publika yra tikrai ne vargšės IT specialistės, kurios sakosi, kad nu, kaip mums rašo Delfis, kad jos dabar vargšės sėdė, supranti, ir negali, be kompiuterio gali prarasti savo programavimo įgūdžius. Nu, aš rimtai, aš praktiškai cituoju. Mhm. Arba kad tenai... vargšai VST pareigūnai rauda, matydami, kaip jie sunkiai gyveno, nu, tai, nu, tai yra blūdas visiškas. Mhm. O realus pavojus kažkur, tai tylima dabar jau. Taip, kad sakau, žinai, ar čia pilnam, kai sakoma, malonumui, vat, negaliu susilaikyti. Mes visi atsimenam šitą skandalingai Seimo kontrolierių biuro darbuotoją Vytautą Valentinavičių, kuris čia ten ir pasienį lakstė ir kitur. Tai, kaip aš sakau, jeigu jau žmogus vienoje vietoje sakym taip, nelabai geras, tai jisai visur toksai negeras, tai ačiū Dievui skandalą su šituo Rusijos pianistu, kuris Donetskį koncertavo, baigėsi kaip ir gerai, jis jo nebebus, bet šitą, tai vėlgi ištenta šitas pats Seimo kontrolierių įstaigos darbuotojas Vytautas Valentinavičius įrašo pas save. Šio pianisto klausomės namuose. Nikolajaus Luganskio lyginimas Gurkorovų visiškai neetiškas. Kodėl pasirinkame tik vieną kriterijų koncertavimą Rusijos okupuotame Kryme? Bet yra ir daugiau valstybių, kurios okupantijos. Kaip su juomis tuomet? Klausyk, žinai, agrastas yra agrastas. Ne. Kokios čia dar kitos valstybės okupantės, panedom, pas mus koncertavimą? Na, aš nežinau, ką jis tai turi. Prisiminti. Aš irgi nežinau, ką jis turi. Bet tai yra standartinės Rusijos propagandos tezė. Apie tai, kad okupantų yra daug, kad Amerika okupavo Iraką, kad Amerika okupavo Afganistaną, ir dar tikriausiai dėl Kubos gabalo okupuoja, kur Guantanamo bazė yra. Ne, kas sako, nu, tai tas ponas Valentinavičius, jis prašiausias vatnikas. Pripažinkim tą faktą. Na ir jau, kaip sakama, palengva gražiai perėjom ir prie Rusijos. Ai, aš dabar net nežinau, nuo ko geriau pradėti čia būtų. Nuo kurio aš Rusijos dalykų. Visi blogi, nuo ko be pradėti. Dėja taip, dėja taip.
Na, pradėsim turbūt nuo tokių paprastų dalykų kaip ekonomika. Kadangi jau metai eina į pabaigą,